tave myliu. Aš tave myliu. Aš tave myliu. Aš tave myliu. Dabar pilnai ir amžinai. Nes mes visada kartu. Mes visada vienas. Aš esu tu. Sakau šiuos žodžius savo. Beribėm vienam. Iš vieno į vieną. Begalinė meilė. Begalinis įvertinimas, begalinis dėkingumas. Begalinė atjauta. Aš visada su tavim.
dėl meilė besaliginė. Aš visada su savimi, todėl meilė besaliginė. Palaikymas. Tiek aukščiausiuose pakilimuose, tiek žemiausiuose nukritimuose. Palaikymas tas pats. Meilė ta pati, atjauta ta pati. Viską apjungianti. Vientisa harmonija. Ir nėra nieko didesnio už mano meilę. Todėl viskas yra ok. Viskas yra ok. Viskas yra leista ir viskas įsipaišo. Tobula harmonija. Tuo pačiu nieko nėra. Tik sapnas. Tavo besąlyginės meilės natūroje.
Ji tiesiog leidžia viskam pasireikšti. Ir su begaliniu vertinimu viskam išsisklaidyti, sugrįžti į savo šaltinį. Viskas yra tyra. Esi tyras tyra. Dabar ir visada. Nes visada yra dabar. Visur yra čia. Dabar ir čia yra tik tais meilės pilnatė. Yra meilės pilnatė. To. Esi. Tik tai tu esi. Ir aš tave myliu iš viso širdies. Nebijok tamsos, nebijok tuštumos, nebijok belaikiškumo.
neslėpė tavo tikroji ramybė, palaima. Visą kitą tikslų aksinį. Iš tikrųjų rekomenduoju taip susitikti su savim veidrodyje. Iš tikrųjų pabūti taip, kad užmirštum laiką. Užmirštum poreikius. Ir iš tikrųjų susitiktum su savo amžinybėje. Besąlyginėje meilėje. Ir taip pat gali su kitais, kas yra tam atveri. Ir gali taip pat, kaip ir aš, per gyvą transliaciją taip įsijungi transliaciją ir kokią valandą žiūri savo į akis. Nebūtina nieko kalbėti, nebent kaip man natūraliai ateina žodžiai. Ir man asmeniškai tai yra ganėtinai lengva. Štai jau dariau daugybę įvairių skirtingų kartų. Čia jeigu tu darai pirmą kartą, tai gali būti labai stipru. Gali ir apsiverkti. Gali iškilti įvairūs kompleksai, bet ypač jeigu darai laivą, vat, kad tave stebi kažkas, kažkas. Tai yra tavo užduotis yra stebėti save. Visatos akivaizdoje, kol nebejausi. Skirčių. Paleisi savo kaukės. Ir tai bus portalas į pačius nuostabiausius santykius, pačius giliausius santykius su visais, su kuom susitiksi. Ir gali taip pat išsakyti
žodžius, kurie natūraliai ateina iš širdies, ypač jeigu žiūri į save veidrodyje. Žiūri savo į akis. Pat naudinga išsakyti. Ką tavo širdis nori išsakyti. Gali būti labiausiai išgydanti santykį su savim patirtis. Kuri visada prieinama. Tu esi. Aš tave myliu. Laiminu. Ir geros kloties. Iki.